Pasakyti, TV transliacijos žiūrovai, mes esame Rokiškio kūno kultūros ir sporto centre, netrukus įvyks mečio Europos futbolo regionų krepšinio lygos, ne tik B divizione, galbūt ir apie A divizioną. Paulius Stebeliškis atidaro kažkokiam kitam komandos draugų ir čia perdavimo Liūnas Kvimba nesitikėjo. Greita Ignalinos ataka Tomas Kasparavičius, Europos čempionas. Taip, svarbus treniravo Kauno Žalgiris, tai yra dirbo trenerių štabe. Laurynas Kvimba yra viena iš prasčiausiai 20 regionų krepšinio lygoje, taigi tokią gynybą galima pateisinti. Karolis Fedoravičius 3 taškai. Domas Margevičius rodo prasižengti. Kinevičius 2 taškai ir Ignalinos komanda po puikiai atlikto derinio puolime, tai yra po puikiai ieško Aštomas Algirdas Matijauskas. Dabar metu žaidės regionų krepšinio lygoje gindamas Rokiškio komandos garbę, o čia Tomas Kasparavičius taip toli ir viena ekipa šiandien savo vietą pagerins. Tomas Kasparavičius jis nenori prasižengti. Rokiškio Fenikso ekipai nuo jo atakos. Federavičius iš toli, ketvirtasis norimas. Karolis Federavičius Ignalinos atakos pabaigos. Iš toliau atakuoja svečiai bei pataiko. Linas Kvimba yra grėsmė praleisti vieną kitą tritaškį. Paulius Stebeliškis greitoje atakoje 2 ir daro Tomas Kasparavičius. Vysta puolime Rokiškio Feniksas. Tomas Kasparavičius dėjimas iš viršaus. Tomas atakuoja, nepataiko. Čia atsikovotas kamuolys ir Paškevičius puikiai užbaigė trečiąjį kėlinį. Yra nelengva. Iš toli visiškai laisvas 3 taškai. 65-66 taškai, ne 3 Darius Tonkus atsako tuo pačiu. Pergalę. Šitas Merkys. Sėdinkas šio metimo taškų yra. Aivaras Aleksėjus atsikovoja kamuolį puolime ir pataiko metimą nuo lentos. Šio metimas nėra taškų. Aleksėjus gauna bloką. Ir tai yra ketvirtojo kėlinio pabaiga. Mes matysime pradėsimą lygos Rokiškio Fenikso komandos sirgaliai. Sakina bando laikyti Rokiškio komandos spaudimą. Ir jį puikiai laiko Tomas Kasparavičius. Jo 2 taškis metimas 8. Perima kamuolį Arnas Užlevičius, metimas nuo lentos tikslo nepasiekė. Laurynas Kvimba ir toliau kovoja dėl kamuolio. Mongus. Tomas Kasparavičius visiškai laisvas paliktas, meta ir pataiko tolimą metimą. Arčiau krepšio jo metimas tikslo nepasiekė ir Ignalinos komanda švenčia pergalę po Tomo Kasparavičius tritaškio metimo. Rokiškio Feniksas neišsikelbė rungtynėse ir čia